Intervención, nuestra amiga la señora Laima Andrikiene. Kolega Salafranka puikiai pasakė, Ukraina mums visiems davė pamoką. Pamoką, kaip reikia ginti vertybės ir demokratijos iškovojimus, aš pridurčiau ir europinę perspektyvą, narystės Europos Sąjungoje perspektyvą. Tiems, kurie pamiršo, priminsiu, kad Euromaidanas prasidėjo po to, kai Janukovyčius nusprendė nepasirašyti asociacijos susitarimo su Europos Sąjunga Vilniuje praėjusį lapkritį. Tai yra faktas. Taigi, būtent buvusio prezidento politinis sprendimas atvedė į tai, kur šiandien esame. Nežabota korupcija, nebaudžiamumas, apvokta valstybė buvo ir yra kontekstas, bet nesvarbiausiai priežastis. Prieš kelias dienas grįžau iš Kijevo. Ukrainiečiai Europos Sąjungai kelia tris svarbiausius klausimus, tuo pačiu sakydami, kad šių klausimų sprendimas būtų geriausias būdas susitvarkyti ir su kitomis negerovėmis, įskaitant korupciją. Tie klausimai mums žinomi. Asociacijos susitarimas su Ukraina netidėliojant. Antra, reali narystės Europos Sąjungoje perspektyva. Ir trečia, finansinė parama, kurie yra gyvybiškai svarbi ir reikalinga. Esu tikra, kad tai yra paketas, kurį turime pasiūlyti Ukrainai. Užuojautų, simpatijų, pažadų laikas baigėsi. Ukrainai turime padėti visapusiškai ir maksimaliai, jei nenorime sukompromituoti Europos Sąjungos ir šių namų Europos parlamento ir apskritai prarasti savo veido. Ačiū. Gracias, kolega. Tiene un minuto para su intervención el señor Richard Howitt. Thank you, President. Some warn that Ukraine must not slide into civil war, but the sight of innocent protesters walking into live gunfire already resembles war more than anything else. Today, this Parliament must join the Commissioner and High Representative.